Sveiki visi, kas žiūrės šį video. Šį kartą norėčiau pakalbėti apie žmonių žmogiškumą. Tai norėjau palyginti anų laikų ir dabartinius laikus. Tas žmogiškumas kaip pasikeitė ir kodėl jisai pasikeitė. Pradėkime nuo tarybinių laikų, nuo sovietinių, kurie augo, tą pajautė, tą matė, tą išgyveno, kad žmogiškumas buvo didelis ir be atpildo. Tai buvo galbūt pareigos jausmas kažkam padėti, jeigu reikėdavo. Ar kažkokiam seneliui, seneliams padėti, ar paimti, ar nunešti, ar parnešti, ar kaimynas paprašydavo nueiti parduotuvę. Taigi mes vaikai ėjom, lakstėm ir dėl to problemos mums nebūdavo. Kaimynas paprašys pažiūrėti, sakykime, kito kaimyno vaikus, kada tėvai dirbdavo. Problemų tokių nebūdavo, vaikai būdavo savarankiški. Tai galbūt anais laikais vaikai ir užaugo daugiau savarankiški negu šiais laikais. Tai kiek atsimenu, žmogiškumas mums būdavo galbūt puoselėjimas nuo mažens, kad reikia kitam padėti. Tai šiais laikais dabar jaunimas, vaikai auklėjami mokomi visai kitaip. Didžioji dalis. Dabar paprašykite, kad ir savų suaugusių kaimynų ar vaikų tenai padėti, ar jie patys ar nesusipranta, kai reikėtų padėti. Paprašykit, tai retas žmogus, retas netgi ir kaimynas jums padės be kažkokio tai atlygio, teisingai. O tada kažkaip tai tokios minties nebūdavo. Oi, aš tau padėsiu, o man už tai kas. Tokių net minčių nebūdavo kažkaip. Draugiškai gyvenom ir būtent ta vienybė buvo didesnė. Daugiau puoselėdavom ir tas savo tradicijas, lietuvių kalbą kažkaip daugiau saugodavom. Ir kiek atsimenu ir mokyklose vaikai buvo mokomi būtent šitą jausmą puoselėti, kad reikia kitam vyresniam padėti, jeigu matom, kad yra kažkokia tai kebli situacija kitam. Tai šiais laikais dabar yra visai kitaip. Man gaila tą sakyti, bet vaikai tikrai šiais laikais yra suvaržyti, išlepinti. Nėra tokio ir jausmo turbūt jau pas daugelį, tas žmogiškumas ir sunku čia spręsti ir kažką tai konkrečiai pasakyti, kodėl taip vyksta. Aišku, keičiasi laikai, anuomet ir dabar, tai labai pasikeitę. Ir ką norėjau dar pasakyti, pavyzdžiui, prisiminkim, kas augo tais laikais, kažkokius tai vaikiškus filmukus, ar ne, palyginkim dabartiniai ir anuomet. Anuomet filmukai būdavo pamokami. Prisiminkim Auksinę antilopę, prisiminkim Girinį pasaką, ar ne. Prisiminkim apie Senį šaltį, kur besmegenis turėjo nunešti laišką nuo vaikų, perduoti, kad jie prašė kalėdinės eglutės. Ir negeriečiai buvo, blogiečiai buvo tiesiog tam filmuke nubausti. Tai buvo visi filmukai, dauguma pamokantis. Tai mes užaugom būtent su tokiais filmukais, kur pamoko ir pasakos pasakėčios. Tėvai taigi mums sekdavo, kad ir iš kiekvienos pasakos istorijos buvo galima pasimokyti. Tai mes taip ir mokėmės. Palyginkim dabar šios laikus. Kokie filmukai? Šaudos, gaudos, mušas, visokie robotai skraido, fantazijos kažkokios tai.
aš nematau ten, kad būtų į ką žiūrėti tuos filmukus, nu, tai tiesiog yra graudu, tai yra vaikų bukinimas, nepasakyčiau kitaip. Nėra tokių pasakų, nerodo, kad būtų jos pamokančios, kad vaikai augtų taip, kaip anuomet augom mes. Dabar prisiminkim pačius, sakykime, kalėdinius to žaisliukus, ar ne, anuomet. Tai kalėdiniai žaisliukai, taip, visokios, sakykime, visokie padaryti seniai, šalčiai, besmegeniai, ar ne, mes paglutės dėdavom tais laikais, anuomet gražiai būdavo padaryti, būtent ir juos parveždavo, kad mes kažkaip tai ir saugodavom tuos daiktus visus. Aš pavyzdžiui, anų laikų, tarybinių laikų dar kalėdinius žaisliukus turiu ir puošiu eglutę. Vienais metais galbūt puošiu tais mūsų gražiais, naujais žaisliukais, ar ne, kitais metais puošiu būtent su šitais vaikystės prisiminimo žaisliukais. Iki šiol turiu ir dabar kaip tie žaisliukai, tai jie jau yra vantažiniai, jau jie yra kaip istoriniai, ar ne, ir ne kiekvienas jų turi. Taip kad branginu šituos žaisliukus ir šiais metais taip pat irgi pasipuošiau tais žaisliukais. Norėjau dar pakalbėti apie vaikystės žaidimus, ar ne, palyginkime anais laikais ir šiais. Anais laikais nebuvo nei tų mobiliųjų, nei kompiuterių ir taip toliau, tokios technikos mes neturėjom. Ir vaikystė mūsų buvo laiminga, tie, kas augo anais laikais. Mes kiemuose lakstydavom, prisigalvodavom visokiausius žaidimus, prisiminkit, ir kvadratai, ir dramblys, ir visokios tenai, sakykime, slėpynės, ar ne, visokios palapinių statymai, ten kažkokios ar ten parduotuvės žaisdavom, ten, nu, tikrai yra ką prisiminti. Tie pinigai būdavo iš trauklapio lapų, sakykime, važinėdavome su dviračiais, nusibrozdindavom alkūnes, kelėnus. Jau vaikystėje mes žinojom, kad trauklapiai sustabdo būtent tą kraujavimą ir kažkaip tai nuo vaikystės mes jau tą mokėjom. Savaime išgirdavom iš vieno, iš kito, ar ne, ir mes taip išmokom. Laipiodavom po medžius ir taip toliau. Šiais laikais, ką jaunimas, ką vaikai gali prisiminti. Sėdi prie kompiuterių, sėdi prie telefonų, ar ne, žaidžia žaidimai. Tai čia yra vaikų bukinimas, tai čia nėra kažkoks lavinimas. Tėvai tiesiog, kad, sakykime, užsiimtų savais reikalais, nuo pat mažens jau pratina vaikus, jau duoda telefonus, duoda planšetes, žaisti, vienu žodžiu, jūs ten būkit. Tai toks skirtumas ir yra anuomet ir dabar. Tai klausimas yra, kada, kokiais laikais, ar tada, ar dabar, šiais atžvilgiais yra geriau ar blogiau. Prisiminkim, kas dirbdavo tais laikais kažkokiuose tai gamyklose, ar ne, kokiuose dideliuose įmonėse. Būdavo darbuotojams dovanojami kelialapiai vasarą išvažiuoti su šeima, ar ne, pavyzdžiui, Palangą. Būdavo, jeigu atvyksta žmogus dirbti į kitą miestą, atsikrausto, tai jam yra suteikiamas būstas tarybiniais laikais. O dabar jūs tą būstą gausit, ar jūs gaunat. Jūs turite imti paskolas ir taip toliau, laikai pasikeitė, jau dabar tokių nebėra patogumų, ar ne? Prisiminkim dar darbai, ar ne?
darbus turėjo visi. Anais laikais nebuvo galima būti be darbo. Tai darbo neturi, tai tau surasdavo. Be darbo sėdėti negalėjai, tais laikais buvo tokie įstatymai. Anais laikais nebuvo jokių nuskurdusių, kaip dabar šiais laikais kapstosi daug žmonių po konteinerius. Tai dabar palyginkim, kokie laikai buvo geresni ir kokie blogesni yra. Tai vat, yra tokie, vat, sakau, kur pliusai, kur minusai, tai manau, kad kiekvienas įvertins pagal savo išgyvenimus, pagal savo situacijas. Bet anais laikais aš manau, kad buvo didesnė žmonėms, galbūt vaikams, laisvė, mokslas nekainavo, būstai taip pat buvo suteikiami darbuotojams. Maistas, taip, maistas buvo deficitas, žmonės stovėdavo eilėse, bet niekas badu nemirė, visi darbus turėjo, rublis pinigas vertę turėjo, dabar euras vertės neturi. Maisto daug pilna, bet brangu, nes algos dabar juk mažos, viskas apsivertė, viskas atvirkščiai dabar yra, ar ne? O mes anais laikais, atsimenu, suaugę žmonės važiuodavo į Latviją apsipirkti. Tai yra gaudavo talonus baldams, rūbams, pataliniai, indams, važiuodavo apsipirkti iš Latvijos, jeigu kas atsimenat, veždavosi, būdavo tokie vaikiški vaikams, tokie guminiai žaisliukai, jie būdavo įvairūs tie žaisliukai. Ir vaikystėje vaikai rinkdavo kas daugiau, kokių įvairiausių, įvairesnių turėti, ten lenktyniaudavo vienas su kitu. Atsimenu iš vaikystės dar tokį žaidimą, mes rinkdavom pašto ženklus, ar ne? Kolekcionuodavom, tiesiog kolekcijas turėdavom tų pašto ženklų. Tai mainais vykdavo žaidimai, nu tiesiog tais laikais, kai nebuvo tų telefonų, kažkaip vaikystė mūsų prasmingesnė buvo. Mes daugiau, sakykime, savarankiškesni augom. Daugiau galbūt mūsų tėvai išmokė ir saugoti daiktus, vertinti, taupyti pinigus. Turėdavom taupykles, taupydavom. Kaip mūsų auklėdavo, nori kažką įsigyti, nusipirkti, tai vat prašom taupyti. O kaip dabar yra šiais laikais? Aš noriu, va tėvai, jeigu turi galimybės, taip, jie nuperka, jie apie tai dėl to galvos nesuka ir vaikų apie tai dėl to nemoko, ar ne? Kad pinigai ant medžių neauga, juos reikia užsidirbti arba juos reikia taupyti, norint kažką įsigyti. Tai vat jau auklėjimas skiriasi tada ir dabar. Tai sakykime, kad tie laikai ir dabartiniai labai skiriasi. Tai va dėl to žmogiškumo ir norėjau pakalbėti, kad viskas apsivertė. Dabar to žmogiškumo nėra, dabar niekas už ačiū tau nepadės. Retas žmogus, kuris iš širdies padės ar padarys, būtent jeigu reikėtų, ar ne? Kiek iš jūsų dabar, vat kaip yra dabar šitie laikai, ar ne, gyvenam vadinamai kabutėse nepriklausomybės laikais, padedat ar esat padėję vat, per pėsčiųjų perėją vat, padėti pereiti senutei ar seneliui panešdami tašę, ar padėti laiptiniai užlipti, ar ne, ar parduotuvėje, jeigu matot, kad kažkokia tai močiutė ar pagyvenusio amžiaus žmogus kažkoksai jau skaičiuoja kapeikas, tiesiog negali ar atsisako vieno ar kito produkto, tiesiog nupirkot ir
atidavėt tam žmogui, ar ne, tam seneliui. Tai va čia tas žmogiškumas, kurio aš nebematau. Nebėra žmonėse. Retas, jau retai. O vaikystėje, anais tarybiniais laikais, tai buvo normalu padėti kitam, be jokio atlygio. Tai už tai ir sakau, kad viskas apsivertė. Anuomet nebuvo galbūt to maisto, tokio įvairovės to maisto, bet žmonės buvo laimingesni, buvo daugiau susivienyje, daugiau draugiškesni, žmogiškesni. Dabar, kai yra viskas atvirkščiai, maisto pilna, kainos didelės, bet nėra pinigų. Tai klausimas dabar jums, kada, kokiais laikais buvo geriau. Aišku, yra ir minusų, ir pliusų, ir ten, bet pagalvojus, pasvarščius, kur dingo žmogiškumas, nuo ko viskas pasikeitė. Tai manau, kad čia kiekvienas atsakys savo. Čia klausimas būtent kiekvienam klausytojui, kaip jisai mato, kaip jisai matė tada ir ką gali padaryti dabar, kad tas žmogiškumas vėl atsirastų, kad būtų kaip įprastas reiškinys, sakykime, ar ne, tarp visuomenės. Tai kol kas norėjau ir apie tiek jums papasakoti, pasidalinti savo mintim ir manau, kad būtų gerai kiekvienam pagalvoti, pasvarstyti, ką esam padarę ir kaip galėtumėm puoselėti būtent šitą žmogiškumą. Ačiū, kad klausėt, tai kol kas tiek.